Brangus broliai ir seserys, su šventomis kalėdomis, kaip gera sveikinti jūs, brangiai šią iškilmės progą. Dievas tapo vienas iš mūsų, tapo žmogumi. Jo vardas Emanuelis, tai reiškia Dievas su mumis. Dievo artumo dovana yra nepaprasta tuo, kad guodžia mūsų širdis, stiprina mus ir drąsina mus nepasiduoti, nepasimesti. Ir dovanoti vieni kitiems džiugę viltį. Šis laikas neramus. Karas Ukrainoje, šventojoje žemėje. Dažnai mūsų širdis išgąsdina, kas bus toliau, kaip klostysis istorija. Ir vis dėlto mes žinom, kad esame Dievo rankose. Jis mus myli, mes esame arti jo širdies. Dėl to jis aplankė šią planetą ir aplanko kiekvieną iš mūsų, jei pakviečiame jį į savo širdį. O kaip žinoti, kad Dievas aplankė mus? Pirmiausia, tai ramybė, kuri žmogų ištinka, jeigu jis priima šią kalėdų dovaną. Ramybė yra kalėdų žinia. Angelai giedojo, garbė Dievui aukštybėse, o žemė ramybė geros valios žmonėms. Gera valia, troškimas kitam daryti gerą, yra tos ramybės priežastis. Kiekvienas iš mūsų, brangieji, esame pakviesti būti dovana kitam žmogui, savo šeimai, savo tėviniai Lietuvai ir pasauliui. Apie tai besitęsiančios kalėdos, apie tai mūsų gyvenimo tikslas. Ir jeigu žmogus priema šią dovaną, kuri pasireiškia ramybe, jis tampa ramybės apaštalu, vilties nešėju. Ir dovanoja žmonėms tai, ką Viešpats norėjo tarp mūsų padovanoti. Būtent šilumą, švelnumą, artumą, paguodą, įkvėpimą ir džiaugsmą. Būkite pasveikinti, brangieji, šią gražią iškilmę ir tebūna palaimintos jūsų širdis kalėdų ramybe ir džiaugsmu vieni kitiems dovanoti viltį su šventomis kalėdomis.